Tebūna Dievas mums maloningas ir te laimina mus, te šviečia mums jo veidas, kad jo kelias būtų žinomas žemėje, o jo išgelbėjimas visose tautose. Te garbina Dieve tave tautos, visos tautos tave te šlovina. Tęsėme apreiškimo Jonui knygos analizavimą, kad sužinotume, kas turi greitai įvykti. Šiandien skaitysime 6 skyrių. 1 eilutė. Aš mačiau, kaip avinėlis atplėšė pirmąją iš 7 antspaudų ir išgirdau vieną iš 4 būtybių tartum griaustinio balsų šaukiant – ateik. Būtybė, kalbanti griausmingų balsų, pakvietė Joną ateiti ir žiūrėti. 2 eilutė. Ir aš regėjau. Štai pasirodė baltas žirgas ir ant jo raitelis su lanku rankoje. Jam buvo duotas vainikas ir jis išėjo kaip nugalėtojas, kad dar nugalėtų. Žirgas simbolizuoja pirmąją apaštališkąją bažnyčią. Balta spalva reiškia švarą, šventumą, neiškraipytą Jėzaus Kristaus mokymą. Raitelis ant žirgo nurodo į nugalinčią nuodėmę bažnyčią. Senovės laikais žirgai reiškia valdžią. Raiteliai, nugalėtojai, su jėga įžengiantis į miestus ir juos užkariaujantis. Jonas mato lanką raitelio rankoje, kuris simbolizuoja greitą priešo nukovimą iš tam tikro nuotolio. Tai reiškia, kad Evangelijos žinia žaibiškų greičių pasklido po visą žemę. Žinome, kad apreiškimo knyga yra simboliška knyga, jo žodžius patvirtina visa Biblija, ypač pranašo Danieliaus knyga. Matome, kad raitelis turi vainiką, jam duotos valdžios simbolį. Kristus jau gavo vainiką, kai nugalėjo Šėtono gundimus. Vainikas taip pat buvo duotas pirmajai apaštališkai bažnyčiai. Kai skaitome apaštalų darbus, matome, kaip ši bažnyčia augo ir stiprėjo, kaip apaštalai per trumpą laiką paskleidė žinią apie Jėzų Kristų jo mokymą po visą pasaulį. Bažnyčia tam ir buvo sukurta, kad nugalėtų. 3 eilutė. Kai jis atplėšė antrąjį antspaudą, aš išgirdau antrąją būtybę sakant – ateik. Čia viskas aišku. 4 eilutė. Ir pasirodė kitas žirgas, ugnespalvis, ir jo raiteliui buvo leista atimti žemės taiką, kad žmonės vieni kitų žudytų. Jam buvo duotas didelis kalavijas. Kiekvienas žirgas yra paralelė bažnyčioms, apie kurias kalbėjome anksčiau. Ugnespalvis žirgas simbolizuoja Smirnos bažnyčios periodą, kuris tęsiasi nuo 535 iki 1798 metų. Šiuo laikotarpiu susiformavo katalikų bažnyčia, prasidėjo tikrųjų krikščionių, kurie išsaugojo Jėzaus Kristaus mokymą persekiojimai. Juos persekiojo taip pat krikščionis. Po apaštalų mirties bažnyčioje prasidėjo chaosas, kivirčai, nusikaltimai, buvo vedami įvairūs nauji mokymai, bažnytiniai nurodymai. Kodėl šis periodas pavaizduotas ugnine spalva? Skaitome, kad raiteliui buvo leista atimti taiką, jam buvo duotas didelis kalavijas. Kalavijas – mirties ginklas. Biblijoje taip pat sakoma, kad kalavijas yra Dievo žodis, bet šioje vietoje kalavijas reiškia ginklą, kuriuo buvo žudomi krikščionis. Skaičių knygoje skaitome. Štai viešpaties duoti įstatai apeigoms. Paliepk izraelitams atvesti žalą telyčią, sveiką ir betrūkumų, dar nebūsio po jungų. Tada ją matant, telyčia bus sudeginta, oda mėsa kraujas draugė su atmatomis. Tada kas nors, kas yra švarus, susems telyčios pelenus ir supils jo švarioje vietoje už stovyklas. Jie bus laikomi vandeniui izraelitų bendrijai apvalyti. Tai auka už nuodėmę. Skaičių 19 skyriaus 2, 5 ir 9 eilutės. Ugninė spalva – tai atpuolimas nuodėmė. 5 eilutė. Kai avinėlis atplėšė trečiąjį antspaudą, aš išgirdau trečiąją būtybę tariant – ateik. Ir aš regėjau, štai pasirodė juodas žirgas, o raitelis turėjo savo rankoje svarstyklės. Ugnespalvis žirgą pakeičia juodas. Tai Pergamo bažnyčios periodas. Juoda spalva – dvasinės tamsos simbolis. Tai visiškas atsitraukimas nuo Jėzaus Kristaus mokymo, kuri pakeitė žmonių tradicijos ir prietarai. Krikščionybė, susijungusi su pagonybė, įkūrė susirinkimus, kuriuose nuspręsdavo, kas yra tiesa. Iš istorijos žinome Nikėjos, Aleksandrijos susirinkimus,
kuriuose šventikai nustatydavo bažnytinės tiesas. Vietoje tikrojo gyvojo Dievo garbinimo buvo įvesti šventųjų, jų palaikų garbinimai, mokymas apie skaistyklą, indulgencijos, ikonų pagerbimas. 321 metais susirinkimas pakeitė ketvirtą Dievo įsakymą, liepdama švęsti pirmą savaitės dieną vietoj Dievo nustatytos septintosios savaitės dienos. 325 metais buvo įvestas mokymas apie trejybę, tris lygius dievus, kuris klestėjo tarp pagonių. Apie visą tai galime perskaityti bažnyčios istorijoje. Skaitėme, kad raitelis laiko svarstyklės, tai matavimo prietaisas. Žinome, kad karo metu sverdavo duoną ir kiekvienam duodavo po 200 gramų. Matas rodo, kad trūksta maisto. Čia svarstyklė simbolizuoja dvasinio maisto trūkumą, kadangi buvo dvasinė tamsa. Esant maisto gausai, galima naudoti tiek, kiek norima, o jei yra trūkumas, turime suvalgyti šiek tiek, kad dar liktų kitai dienai. Svarstyklės raitelio rankose reiškia dvasingumo tiesos trūkumą. Šešta eilutė. Ir aš girdėjau, tarytum kokį balsą keturių būtybių viduryje skelbiant, kviečių stuopa už denarą, trys miežių stuopos už denarą, bet aliejui ir vynui nedaryk žalos. Denaras tai dienos užmokestis už darbą, stuopa tai nepilni 2 kg. Vadinasi, atidirbus dieną atsveriama 2 kg kviečių arba 6 kg miežių. Kas šiandien dirbtų visą dieną už 2 kg kviečių? Jėzus Kristus nori parodyti, kad tai buvo svarbu ir vertinga. Čia kalbama ne apie fizinę duoną. Biblijoje grūdai sulyginami su sėkla. Jėzus taip pat kalbėjo apie skirtingą dirvą, apie tai, kokią jį turi įtaką sėklos sudygimui ir augimui. Palyginimas štai ką reiškia. Sėkla yra Dievo žodis. Luko 8 skyriaus 11 eilutė. Tamsiaisiais viduramžiais buvo labai sunku išgirsti Dievo žodį. Jis buvo labai vertingas ir brangus. Skelbiantiems Dievo žodį buvo atsilyginama mirtimi. Biblija buvo uždrausta knyga. Ji buvo iškraipama, papildoma žmogiškomis tradicijomis, išbraukiama tai, kas šventikams nepatiko, pakeičiama žmogiškais simprotavimais. Šventikai patys atsisakė tiesos ir klaidino kitus. Buvo priimti pagoniški klaidžiamoksliai, pagoniški dievai, pavadinami krikščioniškais šventųjų vardais. Ką reiškia nedaryti žalos aliejui ir vynui? Biblijoje dažnai randami minimus aliejų ir vyną. Vynas biblijine prasme yra grynos vynuogių sultis, stiprinantis gėrimą, suteikiantis jėgų ir energijos. Tai taip pat Kristaus kraujo simbolis. Kristaus kraujyje – krikščionio jėga. Ar gali Kristaus kraujo simbolis būti fermentuotu vynu, kuris apkvaina žmogų ir šis netenka žmogiškos išvaizdos ir orumo, tampa panašus į gyvulį? Vynas biblijine prasme reiškia, kad Dievas savo tikriesiems pasiekėjams suteiks stiprinančią jėgą, energiją, kad jie galėtų sėti Dievo žodžio sėklą ir ginti tiesą. Aliejus svarbus tiek maistinė, tiek dvasinė prasme. Tai taip pat šventosios dvasios simbolis. Zacharijo knygos 4 skyriuje kalbama apie žibintą ir jį tekantį aliejų, kuris simbolizuoja šventąją dvasią, išeinančią iš paties Dievo. Aliejumi taip pat siūloma pasitepti akis, kad matyti. Aliejumi buvo patepami karaliai, kad galėtų atlikti savo pareigas. Tai reiškia, kad juos patepė Dievas savo šventąją dvasę. Čia Dievas nori atskleisti, kad nežiūrinti tai, kad bažnyčia paskendusi tamsoje, Dievas duos savo vaikams jėgų, tai yra vyno ir šviesos, patepdamas savo šventąją dvasę, kad pažintų tiesą. Todėl tikrieji krikščionys išsaugojo tiesą, jie nešė šviesą visam pasauliui. Septinta eilutė. Kai atplėšė ketvirtąjį antspaudą, aš išgirdau ketvirtosios būtybės balsą sakant, ateik. Manau, kad čia viskas aišku. Aštunta eilutė. Ir aš regėjau, štai pasirodė palšas žirgas, o jo raitelio vardas buvo mirtis. Jis ir paskui jį sekė mirusiųjų pasaulis. Jiems buvo duota valdžia ketvirtadalyje žemės, kad žudytų kardu, badu, maru ir žemės žvėrių dantimis. Palšas žirgas – tai pilkos spalvos žirgas. Dažnai sakoma, kad iš išgaščio žmogus praranda veido spalvą, pažaliuoja iš baimės ar pabalą. Tai mirties spalva. Čia
Čia kalbama apie laikotarpį nuo 538 iki 1517 metų, kada buvo žiauriai persekiojami ištikimi krikščionys, kurie nenorėjo priimti mokymo prieštaraujančio Kristaus mokymui, bet laikėsi apaštalų tikėjimo. Tie, kurie save vadino krikščionimis, žudė savo brolius krikščionis, nenorėjusius atsitraukti nuo tiesos ir paklusti susirinkimuose priimtiems mokymams. Nuo 1517 metų prasidėjo reformacija, kada Liuteris paskelbė savo tezes, nukreiptas prieš katalikų bažnyčios paklydimus. Šis palšas žirgas marino badu, kankino, žudė, pūdė kalėjimuose, pjūdė plėšriai žvėrimis, amfiteatruose, ištikimus savo tikėjimui krikščionis. Jėzus Kristus Jonui atskleidė, kad tai įvyks. Devinta eilutė. Kai avinėlis atplėšė penktąjį antspaudą, aš pamačiau paukurų sielas nužudytojų dėl Dievo žodžio ir dėl liudijimo, kurie yra davę. Šis tekstas patvirtina apie tai, apie ką buvo kalbama. Skaitome toliau. Dešimta eilutė. Jie šaukė didžiu balsu klausdami, kaip ilgai šventasis ir teisusis valdovė neteisi ir nekeršysi už mūsų kraują žemės gyventojams. Vienuolikta eilutė. Tuomet kiekvienam jų buvo duotas baltas drabužis ir jiems buvo pasakyta, kad dar truputį palūkėtų, kol į skaičiaus pilnybę įsijungs jų tarnystės draugai ir broliai, kurie turi būti nužudyti kaip ir jie. Visose trijose eilutėse matome vieną pasakojimą apie nužudytus krikščionis. Devintoje eilutėje sakoma, kad juos nužudė už tiesą, tai laikotarpis nuo 1517 iki 1755 metų. Dešimtoje eilutėje kalbame apie tai, kad jie kreipėsi į Dievą prašydami atkeršyti jų kankintojams ir žudikams. Dievas kiekvienam davė baltus teisumo drabužius, kurių jie nusipelnė, atiduodami savo gyvybę už tiesą, paliudydami savo ištikimybę Kristui. Turime suprasti, kad Dievas yra numatęs laiką kerštui. Jis prašo kankinių nurimti ir dar šiek tiek palaukti, kol sugrįžęs Jėzus Kristus juos prikels. Sakoma, kad kankinių skaičius dar turi būti papildytas tiesos liudytojais. 12 ir 13 eilutės. Aš mačiau, kaip jis atplėšė šeštąjį antspaudą. Tuomet kilo didelis žemės drebėjimas. Saulė pasidarė juoda kaip pašutinis maišas. Visas mėnulis paraudo lyg kraujas, o dangaus žvaigždės ėmė kristi žemėn, tarytum baisaus vėjo purtomas figmedis, mestų dar neprinokusius vaisius. Atskleidžiami įvykiai nuo 1755 metų, kurie tęsis iki pat antrojo Jėzaus Kristaus ateimo. Mes gyvename šeštojo antspaudo nuplėšimo laikotarpiu. Pažiūrėkime, kurie iš nurodytų įvykių įvyko, kurie dar įvyks. Kada mokiniai klausė Jėzaus Kristaus, kokie bus jo antrojo ateimo ženklai, jis atsakė, kada matote išbrinkusius pumpurus, žinote, kad vasara arti. Kada pamatysite žemės drebėjimus, karus, badą, marą, žinokite, kad mano sugrįžimas arti. O kada bus paskelbta evangelija visoje žemėje, tada ateis galas. 1755 metais įvyko galingiausias žemės istorijoje Lisabono žemės drebėjimas Portugalijoje. Tai buvo dalinis atsakymas į kankinių maldavimus atkeršyti. Buvo sukrėsta 1/4 žemės rutulio. Afrikoje smūgiai buvo tokie pat stiprus, kaip ir Europoje. Tuo metu, kai kitur inkvizicija ėmė rimti, Lisabonoje jį buvo pasiekusi piką. Dievas sustabdė kankintojus ir žudikus. Pastatai pasmego kartu su gyvais žmonėmis. Požeminis smūgis akimirksniu sugriovė visas bažnyčias ir vienuolynus, beveik visus didelius pastatus ir daugiau kaip 1/4 gyvenamųjų namų. Po žeme buvo palaidoti karaliaus rūmai, inkvizicinio teismo, jėzuitų gimnazijos pastatai. Jėzuitai yra dešinioji katalikų bažnyčios ranka, kuri rūpinasi jos mokymo skleidimu ir palaikymu. Žemės drebėjimas įvyko šventadienį, kada bažnyčios ir vienuolynai buvo pilni žmonių, tačiau išsigelbėjo tik nedaugelis. Visi Dievo priešininkai buvo palaidoti po šių pastatų griuvėsiais. Dievas parodė savo galybę ir dalinai atkeršijo už kankinių kraują. 1780 metų gegužės 19 įvyko didžiausias saulės užtemimas trūkęs parą, kurio neįmanoma paaiškinti. Liudininkai pasakojo, kad vidurdienį buvo taip tamsu, kad žmonės be žvakių negalėjo žiūrėti laikrodžių rodiklių, nei pietauti, nei atlikti namų ruošos. Užtemimas apėmė didžiulę Amerikos teritoriją. Po vidurnakčio
tamsa išsisklaidė ir pasirodė krūvinai raudonas mėnulis. Pranašas Joelis aprašė šį įvykį 2500 metų prieš jam įvykstant. Saulė bus paversta tamsa, o mėnulis krauju prieš ateinant didingai ir baisiai viešpaties dienai. Joelio 3 skyriaus 4 eilutė. Kristus sakė, kad po didžiųjų persekiojimų užtems saulė. Tomis dienomis po anos suspaudimo saulė užtems, mėnulis nebeduos šviesos, žvaigždės kris nuo dangaus ir dangaus galybės bus sukrėstos. Morkaus 13 skyriaus 24 iki 25 eilutės. Trečias ženklas pasireiškė 1833 m. lapkričio 13 dieną Šiaurės Amerikoje. Tai buvo meteorito lietus, kurį tuo metu žmonės suprato kaip šį žvaigždžių kritimą. Jis truko visą naktį. 14 eilutė. Dangus atitrūko, tarsi prisiviniojantis knygos rytinys, ir visi kalnai ir salos buvo išjudinti iš savo vietų. Nuo šios eilutės eina dar neįvykę įvykiai. Apreiškimo knygos 16 skyriaus 17 eilutėje skaitome. Septintasis angelas išpylė savo dubenį orą ir nuskambėjo iš šventyklos nuostosto galingas balsas įvyko. Skirtingi vaizdiniai parodo tą patį įvykį. 14 matome, kad Jėzus nuima antspaudą, o vėliau skaitome, kad angelai išlieja negandų taures. 15 eilutė. Tuomet žemės karaliai, didikai, karo vadai, turtuoliai, galiūnai, visi vergai ir laisvėjai pasislėpė urvuose ir tarp kalnų uolų. 16 eilutė. Jie šaukė kalnams ir uoloms, griūkite ant mūsų ir paslėpkite mūsų nuo sėdinčiojo soste veido ir nuo avinėlio rūstybės. 17 eilutė. Nes atėjo didėjų rūstybės diena ir kas galės ištverti. Apreiškimo knygos 18 skyriaus 20 eilutėje skaitome viso patvirtinimą. Džiaugauk dėl jo dangau ir jūs šventieji apaštalai bei pranašai, nes Dievas išsprendė jūsų skundą prieš šitą miestą. Perskaičiu 6 skyrių suprantame, kad mes gyvename tarp 6 ir 7 antspaudų. 7 antspaudas dar nenuplėštas, jį nuėmus sugrįš Jėzus Kristus. Šventasis raštas sako, kad jo sugrįžimo dienos ne valandos niekas nežino, tai žino tik Dievas Tėvas. Kai jis ištars savo sūnui įvyko, Jėzus pakeis savo vyriausiojo kunigo drabužius į karališkus ir nužengs iš dangaus. Mes dar gyvename malonės metu, Jėzus dar užtarė mus, dar galime atgailauti už savo nuodėmes ir jas palikti. Bet šis laikas jau baigia išsekti, taip te padeda mums maloningasis Dievas pažinti tiesą ir pasiruošti Jėzaus Kristaus sugrįžimui. Amen.